Šiandien visiškai lygus kelias, išskyrus, atrodo, vieną kalniuką, kuris yra štai va čia. Matot? Va ten turėsiu užkilti. Nežinau, kaip per kamerą atrodo, bet realybėj atrodo serious shit. Bet tik tai šitas vienas kalniukas atrodo, kiek žiūrėjau per mapsus. Paskui vėl patiesumai link vandenyno. Nice. Rimtas kalniukas. Ne parodos. Stos atsigert. Turim, žinot kiek? 120. Tai kalnas buvo 80 metrų sukilimas. 8 metriukų. Tai kiek čia aš? Pusę kilo gal nuvažiavau. Neblogai. Padavė ir vienu mauku, bats, nėra. Blemba, ta šalta arbata, tai čia nais trendina. Ir čia, ta prasme, ta šalta arbata, tikra šalta arbata, nu, užpliko juodą arbatą ir paskui tiesiog ledukų įdeda. Tai kartais jauti, kad paviršiu šalta, o dugne dar karšta, karšta arbata, tai pamaišai daugiau ir šalta arbata, neįsti. Tai nusprendžiau čionais ir pavalgyti, iškeps man ten kažkokius makaroniukus. Užsidėjau laptopą krauti, nes vakar šiaip tiek telefono, tiek ir laptopo baterijos padaužiau. Prastas internetas buvo, tai ilgai kėlė vlogą, tai siurbė baterijos. Labai daug kas priklauso nuo interneto ryšio. Šiaip dažniausiai neblogas šiandien, bet va kai būna blogas, tada ir laukia ir daužai tą bateriją, kol įkels. Ten kažkokie debesiukai kaupėsi, nu, tegul kaupėsi. Man tai tik į naudą. Ir taip turbūt, kiek žiūrit mano vlogus, nepasakytumėt, kad lietinguoju sezonu keliauju, ne? Tiek saulė ir saulė. Nu, aišku, va vienas kitas toks palyjimas būna, silpnesnis, stipresnis, bet bendroji sumoje tai labai, labai čia geras tas oras. Tai čia va viena iš priežasčių, kad turbūt Indonezijoje galima keliauti ištisus metus, nesvarbu. Ar lietinguoju sezonu atskridot, ar sausruoju, tuo sausuoju. Principe, keliavimui tai kokybės visiškai nekeičia. Lietingasis dar nesakyčiau didesnis prioritetas. Daugiau tokios atgaivos, mėnesį truputį vėsesni, nes sausuoju sezonu čia nais tipo dar karščiau. Let's go to the ocean. Hi. Prigėriau, privalgiau. Stabdžius laikau. Vaizdus gaudau. Jau, jau, jau. Kalniukus kapuoju. Bituką repuoju. Tuo kažkur turėtų dinozaurai išlysti. T-rexas. Gerai, šaikai dėtų kamerą, nes batai bus. Na ir štai. Vandenyno lygis. Dabar tęsi šitas kelias nemažą atkarpo. Tarp kitko, šita pakrantė Sumatros visa skaitosi kaip Indonezijoje seismiškiausia pakrantė. Čia daugiausiai vyksta žemės drebėjimų. Šitą vietą susijungia tektoninės plokštės. Tai čia galima pajusti ir daugiausiai virpesių. Na, bet kadangi aš visą laiką stovyklauju, tai palapiniai nelabai pajusti. Nebent ten kaltų koksai 7-7,5 balo, nu tada jau pajustum turbūt.
va toks tas kaimelių gyvenimas ant vandenyno kranto. Nusprendžiau palyginti įdegį. Mano kūnas visiškai nematė saulės, tai kokią vieną valandą pavažiuosiu. Šiandien labai gerai kepina ir vėjukas, ir palei vandenyną, tai tokia turėčiau nesudegti ir kalniukų nebus dabar. Tai taip ramiai biškį saulės duosiu savo kūnui, nes realiai gauna tik tai svadilbiai, plaštakos ir blauzdos truputį su kelieniu. Tai dabar nugarą, biškį pečius paskrūdinsiu, per vieną valandą neturėtų nudegti ir paskui vėl makę užsidėsiu. Turbūt lygiausia ir tyliausia atkarpa, kiek man teko važiuoti per šitus 2000 km. Ta prasme, jau varau 20-30 minučių, viena tiesia, nieks nesikeičia, iš abiejų pusių krūmai. Transporto nedaug, gaivus vėjukas, super. Bet jau vanduo pasibaigė, reikia šiau ieškot nusipirkti. Kentukio vištiena, NSO. Atsiminėjau tą momentą iš žalioji knyga filmo. Nu, aš dar valgyti nelabai noriu, nors šiaip kaip ir reikėtų. Stot pusė trijų. Aš dar tik su pusryčiais. Bet kol kas buvo tik tais tas kalnas, 80 metrų. Ir daugiau visur plokštumo lygiai minutą, tai va, laikau 17. Tai nelabai dar ir išeikvau energijos. O, koks turgelis. Tai dar biškį paminsiu. Paskui dar laukia. Už 30 km vėl bus tokie trys kalniukai. Gal biškį mažesni. Ir paskui vėl lygiai. Va, kokia komanda. Nu, sustojau pavalgyti. Žodžiu, šiandien smagus tikrai keliukas, judu lygiai, bet tu parodysiu, ką turėsiu pravažiuot. Va, šitas kalniukas. Tai, kiek mačiau, iš trijų tokių didesnių kalniukų susidarys, tai tuoj prasidės jie. Tai iki to laiko nusprendžiau, jau reikia atvalgyti. Ir šiaip jau turiu 78 km, dabar truputis po 3. Čia kažkoks tvenkinukas. Atrodo nenušiūrus vietą, nes važiuoju. Tai ne kažką tenais, tos visos maitinimų įstaigos dažniausiai atrodo ant gatvės. Tai šitą tokia visai nice pasirodė. Kažką užsisakiau. Realiai man viskas tinka, svarbu, kad neaštru būtų, nes kai aštru, tai, nu, ta prasme, į orą išmesti pinigai, nes burna dega, nieko negaliu valgyti, žodžiu, skyšius tik geriu. Maistas veltui nueina, bent jau man. Biškiai kitokie makaroniukai, bet žodžiu, principas tas pats, gal garnyro čia biškiai gali būti kitokio. Makaronuose, bet šiaip good.
biškio aštroka, bet čia turbūt jiems jau yra norma, ta prasme, mažiau aštriau negali jie turbūt padaryti. Bet jau aš jau pripratau prie šito. Ir vandenuko dar su arbatėlė. Ką jūs? O jūs ką? Čilinat? Jo. Ja. Aš ir tuoj pačilinsiu. Važiavau kalniukus, pabendravau su bežionėm ir viskas. Sustojau apsipirkti. Truputį šitie tokie geri arbūzai. Jie dar šalti šaldytuvai ir čia dar geltoniai kažkokie arbūzai. Paragavau, geras skonis. Nes vis tiek 5-6 kg nepirksi ant dviračio, tai tokių papjausi tu, jeigu pavyks ras, tai žiūri gerai. Dabar turim be 5-6, tai kol dabar užkandžiauju, pasieškosiu per mepsus, kur galima stovyklauti šią naktį. Čia nais už tų namukų vandenynas, tai kažkur biškai reikės pavažiuoti atokiau ir durti. Kažkaip per daug gal bijojau šitų trijų kalniukų, kur pravažiavau, bet nėra ką lyginti su tuo pirmuoju. Aišku, dar tada buvo kaitresnė saulė, dabar saulė jau netokia karšta, tai tas irgi gelbėjo, bet nebuvo tokio statumo. Visi trys kalniukai po maždaug 4-5%, tai ramiai myniau ir įmyniau, o ten tai buvo ir 12-14%. Kai gėla večikė. Aš tai pasižiūrėjau per mepsas, žiūriu, kad čia toksai kaip ir paplūdimys, nes paskui vėl akmenys, tenais dar net sukau galvą, gal net ant tovo kalnagubrio mėgoti, nes kaip ir yra kažkoksai taškas, bet žinom, be paplūdimio. Ir čia žiūriu paplūdimys pagal mepsus. Nu galvoju, daug vilčių nededu, nes tokia gan atvira vieta atrodo. Paskui čia atvažiuoju, žiūriu, toksai ženklas, kaip ir stop, gumai temta ten virvė, lembački. Nu, aš tai klasiškai jau apsivariau ir žiūriu, du bičiukai tenais prie kavinukės kažką darbuojasi. O aš jau kaip pasimokęs, kad čia pradžiai kaip ir praslysiu, pasistatysiu ir paskui vėl atvarys, kad čia tipo reikia permiso ar dar kažko. Tai galvoju, reikia tų vyrukų pasiklausti. Tai priejau, sakau, it's okay guys, one night, one camping night, sleep. Yeah, no problem. Nu ir viskas, gavau sutikimą, nes čia kaip suprantu, kaip ir jų dalis yra, nes čia jų kavinė stovi, bet nelabai aktyvi. O ten toliau tai va jau yra kavinė zona, matosi.
ten čia žmonės fotkinasi, bet šiaip tais kaip ir nu niekieno čionais ta žemė ir pakankamai aptverta, tai o aš čionais nusimėsiu palapinę, tai labai ir matomas irgi nebūsiu. Aišku, gali kažkas ateit, bet overall vaizdelis super, super. Man toks vaizdas, tos palmės, tai nežinau. Atrodo kaip iš atviruko, arba kaip iš gata vaisyčio kokią misiją. Tai šiandien saulės panelės, kaip pastebėjot, nedėjau, nes mano rankšluostis jau per kelis mano prakaito valymus ant tiek jau šlapęs buvo, kad jį reikėjo tiesiog išdžiavinti. Ir niekaip neišina jo išdžiavinti, čia yra problema su džiavinimu, nes labai daug drėgmės ore. Tai šiandien visą dieną jį vežiau ant viršaus, tai jau sausas praputė. Saulės panelė šiandien pasilsėjo. Nu ir nedaug nei mažai, 95 km, bet sakau, taip šiandien šil prasimyniau, tai kojas irgi daug krūvę neturėjo. Bet norisi jas pasimasažuoti, nes blemački. Kai taip daužau, tai skauda. Nu, raumenis vis tiek, kiekvieną dieną tokį patį krūvį gauna, tai neatsigauna jos. Tai reikia su alkūne taip stipriai spaudė ir laukiu, kol atsipalaiduoja raumuo ir taip minkai ta koja. Ir paskui žiūriu, kad jau visai gerai. Na, savo kaip greito saulė leidžiasi. Dar čia buvo tie du vyrukai atėję, tai perspėjo dėl kokosų. Sako atsargiai, jo, sakau, pasitrauksiu palapinę, kad neužkristo. Nes va, virš manęs tai čia visas pundas jų. Gerai nusimaudžiau. Rodos nėra odų. Atsisegęs dabar tinkliuką priešus vandenyną. Gerai nusimaudžiau su muiliuku, šampuniuku. Plaukučiai purus. Auga plaukučiai. Šiandien Instagram'e daviau tokią lengvą užklausą visai įdomią, ar nustebino žmonės pati Indonezija, nes jau vis tiek keliauju daugiau negu 3 savaitės ir įdomu, kaip žmonės reaguoja, ar to ar tikėjosi, ką aš filmuoju, ką aš parodau per kamerą, visą taip kaip yra, ar visgi nustebino žmonės ir mane, kad Indonezija yra kažkokia kitokia valstybė. Tai turiu pripažinti PM3, KM7. Tai iš tiesų panašu, kad jūsų nemaža auditorijos dalis mane kažkokia, kad Indonezija kitokia yra. Tai iš tos pusės labai smagu, kad mano va kelionė leidžia jums pamatyti tą tikrą Indonezijos pusę, ne kažkokius Balyje esančius ten kurortinius namelius su terasiniu vaizdu ir panašiai, o realybė, kaip žmonės gyvena, kaip verčiasi, kokia jų kultūra. Manau, mano vlogose tikrai yra daug labai realybės. Žinoma, aš gal labai neįlendu į vietinių gyventojų patį jų gyvenimą, nelendu jų namus ir panašiai, aš to jums neparodau. Bet manau, bendroji sumoj, iš kiek jau čia daugiau nei 3 savaičių plus minus susidarė, kokia ta Indonezija, kokia gamta, ko tikėtis ir panašiai, kokios kainos. Tai smagu, kad tas 7%, kurie manė, kad kitokia Indonezija yra, stebi ir dabar praplečia savo žinias ir savo pasaulėžiūrą. Aš taip pat plečiu savo pasaulėžiūrą, nes mano prieš 4 metus pabuvimas 2 mėnesius Balyje, tai
nublanksta, ką čia aš šenais matau, ką patiriu, nes ir Balį, ir žmonės kitokia, ir ten kultūra yra pripratusi prie turistų, čia viskas atvirkščiai, čia turistas yra ateivis. Bulė, bulė, hey mister. Tai pats irgi savo pasaulėžiūrą pakankamai plėčiuosi. Manau, mano visų iš tų kelionių ir yra tame esmė pamatyti gyvenimą, pamatyti pasaulį, koks jisai iš tiesų spalvotas, didelis ir nenuspėjamas. Tai dėl to aš ir keliauju. Nu, manau, jau tuo reikia sektis, nes įsilinos. Gal ir gerai, biškiai atvės oras, bet šiaip gerai. Nedaug prakaituoju dabar, okei. Okay. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad sekate. Ir susitiksime rytoj nuo šito paplūdimio, išsiplausiu rūbus rytoj, žodžiu, būsiu fresh. Čiau.